Iš šiukšlių išsikapstas, aš suradau kailiuką ir nunešiau parduoti, ten man davė 2 centukų. Aš nulėkiau į tašką ir ten gavau 100 gramą, kai jį susikračiau, man apaštalas ir vėl vaidenas. O aš bomžas. Mes bomžai. Aš bomžas. Mes bomžai. Jūryte keltis, man dušė chujova, kaip ją pataisyti, aš suku savo protą. Aš dedu į kuloką ir man tai būna gera, vaikštau apsivėmęs ir skaniai, va tinka, man taip kvepia. Aš bomžas.